Aun cuando mienta. Pareigūne, laba diena, aš tik paskaidrinu dieną, jeigu kas ne taip sakykit ir labai prašau, nepykit, man minutės tik reikėtų, aš repuoju, gal ne vietą, jūs tikriausiai jau nustebęs ir tik kas paliksit teisės dokumentus, visus turiu, prieš važiuojant apsižiūriu, alkoholio turė nėra, man įpūsti ne problema, alkoholis yra blogis, čia tikriausiai eibė žodis, bet palaukit sekundėlę, dar aštuonios eilės yra, iš tikro jau vėluoju ir tikrai jum nemeluoju, tad tik kas paleisit mane, aš surasiu savo kelią, štai draudimas technikinė, aš varau degalinė cirkalkiai nebestatojau, tai kaip futbolas be kojų, mano repas žiaurinūrus ir aš pats nerepo būrų, išbandyt save norėjau ir geriau tikrai galėjau, aš tikrai nesigailėsiu ir toliau dar tobulėsiu, bet minutės jau kaip nėra, tad sėkmėsiu nuo oficialiai. Dovi, penkis, tiek. Nuo